iš netradicinės medicinos laboratorijos. Šiandien mes nekalbėsime apie kūno gydymą, o aptarsime galimybę išgydyti jūsų sielą, nenaudojant kažkokių papildomų stimuliatorių ar kitų medicininių preparatų. Taigi sielą galima gydyti įvairiais būdais, bet mūsų rekomenduojamas yra džiunglių terapija. Tai yra seniai paplitęs metodas, kurio gydosi ne viena reiverių karta, įvairiomis laikmenomis pradedant nuo audio kasečių, vinilinių plokštelių ir kompaktinių diskų, iki dabar smarkiai išpopuliarėjusio kompiuterio su internetu. Taigi viskas, ko jums reikia, žinoti, kur ateiti ir ko ieškoti. Galite apsilankyti Daktaro Džiunglės muzikinėje vaistinėlėje, kurios adresas dar kartą pribėga ekrano apačioje. Taip pat galite lankytis draugiškose puslapiuose, kurių sąrašas pasklinda per visą jūsų ekraną. Taip pat galite ateiti į masinės susibūrimo vietas, į džiunglių terapijos seansus, kur pilna besišypsančių veidų, puikių vaizdų, moterų ir vyrų. Artimiausias džiunglių terapijos seansas jau šį penktadienį Klaipėdoje Broken Vision 4. Nors jo klipas pakankamai kraupiai atrodo, patikėkit, bus pozityvus reivas, išsidaužysite savo galvas iki beprotybės, taip kad bus jums be galo linksma. Susitiksim Klaipėdoje šį penktadienį naujai atsidariusiame klube Kingstown. Gydykitės natūraliais metodais ir tausokite save. Tai gyvoja džiunglės. Būkite pasveikinti. Dženglis tauta. Buja kaša.